Jūs įsivaizduojate žmogus bėgs ant bėgimo takelio 100 km. Ir kaip matome, Vaido žiūrovai saldžiai miega. Aišku, negalima juoktis iš to, nes bėgimas iš tiesų labai ramina. Nu, įsivaizduokit, prekybos centre štai savo žmogus atlieka treniruotę. Vaida šiandien bėga maždaug apie, nu, nedaug nei mažai, kokie 15 km. Ir man iš tikrųjų bus labai įdomu sužinoti, kodėl jis tai daro. Nes jums tai sunku bent 1 km bėgti arba 3 km, o štai pažiūrėkite, žmogus bėgs 100 km. Šiuo metu pasvirusi stebi Vaida viena geriausių Lietuvos maratonininkių Diana Lobačevskė. Štai vat stebi jį kineziterapeutas Eimantas Žeimys, sporto klubas Fitness vienas iš vadovų. Taip pat žiūri, ar bėgimo takelis yra naudojamas tinkamai ir kokia yra pagrindinė motyvacija bėgti, nes jis tai tikrai myli bėgimą. Ne, iš tikrųjų tai reikia pradėti nuo to, dėl ko bėgu aplamai ir kas man yra bėgimas. Ir man bėgimas suteikia iš tikrųjų laimę ir malonumą. Tai tas 100 km tai yra būtent mano distancija, mano maratonas, mano ten 3 km. Moterių gali būti iki kilometro, pagal kiekvieną savo savijautą ir savo įsitikinimus ir savo norus. Būtent tas emocijas, kurias aš patiriu bėgdamas, bet kokią distanciją, būtent jos mane veža, dėl to aš ir bėgioju. Tai linkiu visom iš tikrųjų moterim to. Iš tikrųjų, emocijų yra labai įvairių ir mes darom šitą projektą būtent viešoje vietoje, kad kiekvieną kilometrą pamatytų būtent visuomenė, kaip kiekvienam kilometre, kokie yra kokios emocijos, kaip pirmam kilometre, paskutiniam, per vidurį. Ir būtent 99 kilometre, kiekvienam ultramaratone, mane iš tikrųjų jau paima liudesys, kadangi mano distancija kaip ir baigta, tikslas yra pasiektas. Ir kas toliau? Pradėti galvoti, vat, ką toliau, kur toliau, ką vėl pasiekti ir kur toliau dalyvauti. Tai iš tikrųjų pats įdomiausias ir geriausias kilometras man yra pirmasis, pats liūdniausias yra ne finišo kirtimas, kaip ten kiti yra euforija, iš tikrųjų man tai sukelia jau liūdesį. Tai geriau visą laiką man yra startuoti, negu finišuoti. Kodėl reikia bėgti? Dėl to, kad nebūtinai iš tikrųjų reikia bėgti. Mes čia aš kultivuoju šitą bėgimą, ultramaratoną ir panašiai. Iš tikrųjų reikia judėti, nes kiekvienas mūsų organizmas yra sukurtas judėti ir visos problemos iš tikrųjų nuotaikų sviravimų ir viskas atsiranda dėl mūsų pačių per mažo judėjimo. Dėl to reikia bėgti. Bėgimas vyks už 2 savaičių, tai yra gegužės 14 dieną. Startas yra numatomas 10 valandą, finišas viskas priklauso nuo mano jėgų.